Sveiki visi, esu plovykloj ir turiu šį kartą 3 dviračius. Vaikiškas, mano senas ir triperoidas. Tie yra tokios šiek tiek kritinės būklės, visą laiką yra stovėję jau gal kokius 4 metus. Prieš tai su šito aš važinėjau, dar man atrodo vaikai kažkokie važinėjo su šitu taip pat. Atvažiavau juos dabar nuplaut, pamanau bandysiu pripūst padangas. Pasižiūrėt, ką čia reikia keist, tada susisieksiu su meistru, gal kažką šiaip ir pasižiūrėsim, ar šitie dviračiai iš vis dar, pavyzdžiui, galima bus su jais važiuoti kažkam, ar ne, nes būtų smagu padaryti tokį dalyką, kad juos sutvarkyt ir kad kažkokiem vaikam atiduot, kad kažkas galėtų juos toliau naudotis, kad nereiktų išmest, nes klausiau vieno meistro, sakė, dalių nereikia, nu tai galvoju, gal pavyks pataisyti. Tai pasižiūrėsim jų būklę, pasižiūrėsim viską, bet dabar reikia juos labai nuplauti. Pirmasis dviratis atrodo štai taip. Tiesiog. Čia viskas išsileidė, čia reikia viską pasižiūrėti. Kojelė va. Nu jo, pasižiūrėsim viską. Gal dar su šitu kažkas galės važinėt, manau. Vairas. Gal pavyks atgaivinti. Traukiam kitą. Nu ir dar vienas. Senas mano. Tai jis taip atrodo, čia aš kažkada dar įdažiau. O čia va triperoidas. Galvoju jį irgi paduot, galinė nuleista, po vaistų nužygio, kažkas jai atsitiko. Reikia jau čia gali kamerą prasidūrus, kažkas bus panašaus. Nieko, ant vairo yra kita. Tai čia reikia kažkada susitvarkyti tiesiog. Ne šiaip čia tvarkingas dviratis, viskas čia nieko realiai praktiškai nereik daryti. Pakeista kamera ir viskas. O va šitiem dviem reikia dar pastangų. Tai va, tai ką? Klausim dviračių. Žodžiu, turiu 3 eurus. Daugiau neturiu pinigų, tai... Dabar galvoju taip. Šitas dviratis, tai čia su rėmu viskas gerai. Padangas va apipūsim, pasižiūrėsim, atšvaitukai, čia dar pavalyti šiek tiek reikės, pedalai viskas gerai, tai čia gal tik stabdžiai ir pavara, pasižiūrėt, ar čia nereikia keist grandinės ir šitos žvaigždės, nes čia viskas šiaip biškelį parudyjo, nu ir viskas, ai, dar sėdynę galvoju gal pakeist, tai va su šitu dviratuku tiek manau darbų bus, su šitu biškelį daugiau, galvoju gal reiktų perdažyti visą šitą rėmą. Taip pat sėdynę pakeisti, pedalus, jūs neįsivaizduoju, kas čia tokio ir kam čia reikia jo atšvaitus nuimti. Aišku, pripūst padangas, gal padangas čia ir geras bus, o pavaros nežinau, ar jos čia dar veikia, nes čia tokios visiškai nežinau, ar čia verta neties keisti. Nu tai pasižiūrėsim, kaip maždaug laikytis to pigaus biudžetą, bet padaryti va tokį gerą, kokybišką, va dar kažkam kaime laikui ar paaugliui važinėti dviratį. Nu tai va, tai... Pirma dalis padaryta. Reikia dabar pasitart man su meistru šiek tiek, kad padėti šiek tiek, o viską po to gal savo rankom padarysiu. Arba su jo pakalba ir tada bus viskas manau gerai. Tai va. Nu tai ką, krausiu atgal į mašiną ir varysim toliau. Čia bus toksai ilgalaikis projektas, nebus čia, kad šiandien va viską padarysiu. Tai ir skaičiuosiu manau biudžetą, kiek išleidžiu. Nu tai dabar paura ant vandens ir viskas. Kaip dabar atgal reiks įkelti, aš nežinau. Banda. Nu viskas, važiuojam. Nu va, esu po savaitės, vėl prie klinikos, bazas dabar jau pačipuotas, dviračiai čia, varau susitikti su meistru, įvertins situaciją, pakalbėsim, pasižiūrėsim, ką galima padaryti. Tai va, tai nieko nelaukiu ir važiuoju. Susitikau su meistru, pakalbėjom, pakeitė mano dviračiui tam pagrindiniam galinę padangą. Aš tik pakeičiau, man tiesiog pakomendavo. Radom skylę žodžių, radom, kas buvo įkrytas, nu žodžiu, sutvarkytas dviratis, tai aš manau jį tiesiog parduosiu. O tie kiti du, kur vienas yra vaikui, kitas paaugliui, tai bus projektas.
kurį dabar ir darysiu, tai man dabar tiesiog reikia visų pirma vietos, tai yra garažas. Ir aš manau, žinau tą vietą, tai pasistengsiu per ateinančią savaitę tai susiveikti, kur viskas vyks, visi darbai ir panašiai. Viską darysiu aš, bent jau stengsiuos, gal kai kur, kur bus sudėtingiau, pasikviesiu meistrą. Tai va, tai džiugu dėl meistro, su juo tiesiog pakalbėjom, ką mes galim padaryti ir panašiai, ir ar tai verta. Tai iš tikrųjų, finansiškai galbūt tai nėra verta, bet kaip pagalvoju, kad dar galbūt, ką mes tą dviratį metalo laužą randaliu, jeigu galbūt dar galima jį išspausti, vaikui, kuris galėtų tiesiog džiaugtis ir važinėti kaime, gat ir miestą, tai bus paruošimas, tai tam vaikui. Ir manau, padarysim kelis vaikus laimingus ir turės gerus dviračius. Ir taip paskaičiavom, kad maždaug vienam dviračiui nu iki 100 eurų turėtų išsileisti, viską skaičiuosiu, viską rodysiu, tai va, tai žiūrėsim, nes šiaip reiks praktiškai visas detalės keist. Į kokias senesnes, nebūtinai naujas, sėdynės gal ir į naujas, tuos pedaliukus į naujus, bet ten viską ir kamerą ir padangą, ten ir stabdžius, žodžiu, praktiškai tokį visą perinkt naują dviratį. Tai vienam dviračiui tikrai rėmą dažysiu, tai tą ir dažymą vietą reik pasiruošti ir nu, viską, žodžiu, ir paruošt tą patį dviratį dažymui, tą patį rėmą. Tai manau, bus čia veiklos, tai viską tai filmuosiu ir tikiuosi, bus jum įdomu žiūrėti visą procesą. Labas rytas, šiandien važiuoju į Kauną. Tai va, parduosiu vieną iš tų trijų dviračių, tai šitą pilką savo senam TB. Ir šie pinigai bus skirti tiem dviems kitiems dviračiams. Ir aišku, kol kas nerandu garažo, jau dvi savaitės ieškau, ne jau savaitę gal ieškau, bet kažkaip jokių, tai kol kas galvoju apie savo kitą kambarį. Aišku, ten reiktų pasikloti viską taip kažkokių kartonų, plevelių ir tik tada viską daryti. Tai gal ir įmanoma, bet dažymas vis tiek turi praktiškai būti arba kažkur vat, garaže, arba lauke. Tai žiūrėsiu, kaip ten bus su tuo rėmo dažymu. Gal kol kas pradėsiu nuo mažo dviračio, kur nereiks rėmo dažyti, nes tam mažam dviračiui vaikiškam neketinu dažyti rėmo. Nu tai žiūrėsim. Tai va, tai tokios kol kas problemytės. Bet čia visa kita yra gerai, juda po truputį. Dviračio nebėra, dviratis parduotas. Tai ką, šiandien jau yra lapkričio mėnesis, tai žodžiu, šitam kambarį tvarkysiu dviračius. Tai atsinešau kartoną, galvoju, pasitiesiu vis tiek ant šitų savo laminatinių grindų. Ir taip pat yra va, nupirktas jau, kaip pasakyti, dviračių remonto laikiklis. Iš Lidlo, gal 30 eurų kainavo, bet labai atrodo geras, dar kalbėjau su kitais, tai irgi sakė geras, rekomendavo ir panašiai. Tai jo, tai fainai, tai reiks, manau, pradėti nuo šito mažesnio dviratuko, jį pradžiai reiks išardyti. Nu tai matysim, reik dabar viską pasikloti. Dabar reikia kažkaip pasities gražiai viską. Opa. Nu va, viskas realiai šitoj zonai. Aišku, čia galima buvo ir kažkokią kitą plėvelę dėti ar kažką, bet aš turėjau rusyk kartoną, tai aš manau, man čia viskas labai gerai bus. Neaišku, čia ta prasme vis tiek gal labai neišsipurvins ar kažkas, bet nu, apdruk vis tiek geriau, tegul būna šitas kartonas, grindys saugas. Nu va, kaip čia viskas atrodo. Reikia išimti. Opa. Bus čia dar į kaliukų. Oi, tai sunkus jisai. Nu ką, pirmą sėdynę reikia išsiimti.
Vis tiek čia keisim, tuoj parodysiu, kaip jinai atrodo. Nu va, sėdynė. Nu pasižiūrėkit, kokie garsai iš kojelės skrinda. Aina savo. Lauk, viską lauk. Pasiėmau net dvi jau dėžės ir beveik jau atsukau ratą savo įrankiais. Trosų nėra, stabdžių kaladėlių nėra, ratų nėra, patruputį viską nuimu. Žodžiu, išrinkau iš tą dviratį, kiek galėjau, tiek galėjau, realiai tik tai nenuėmiau padalų, šitos grandinės ir viskas realiai. Pasiėmiau visas tas detales, čia dar tuos ratus, atsiprašau už betarkę ir šiandien važiuoju pas meistrą, jisai apžiūrės viską, kas gera, kas bloga, ką reikia pakeisti, ką galima palikti, pasižiūrėsim taip pat tų naujų detalių, pasižiūrėsim, jaučiu ir nusipirksiu iškart. Ir tada už šitą rėmą, manau, paruošiu dažymui, į garažą nusivešiu ir ten turbūt dažysiu. Tai va, tai dar nuims pedalus. Nu ir matysim, kaip čia kas bus, tai iš tikrųjų bus įdomus toks susitikimas. Pasižiūrėsim, nes šiaip man atrodo daugelis detalių jis lauk tiesiog. Aš jau po meistro, tai iš tikrųjų va, čia detalės, kurias pasiemu namo ir turiu nušveisti, nuvalyti, parodysiu namie. Čia irgi šiek tiek apvalyti ir tas rėmas irgi, tai tuo einam namo ir viską parodysiu. Kitus reikėjo tiesinti, jie irgi jau yra ištiesinti, tačiau jos reikia va gražiai, kiekvieną stipino, nuvalyti ir panašiai, bet jie dar bus geri. Tai čia tiesiog reikės uždėti realiai izoliacijos, nes juos aš nežinau, ar čia kažkaip bus tokios, bet žodžiu, dėsim izoliaciją, tada kamera padanga, tai va. Tada aišku, čia reikės irgi šitų naujų guolių ir visko, bet nu, šitie svarbu, kad šitos dalys jau išsisaugojo. Tada einam toliau. Yra rėmas. Nu tai jo, jį reiks visą perdažyti ir dažant negalima bus uždažyti. Šinai reikės apsiklijuoti šitų vietų. Ir man atrodo, ai, čia, kad neprieitų dažai vidų. Ir čia, nu, vat visos tokios vietos, tai reikės jas saugoti ir bus galima dažyti rėmą. Tai dabar galvoju spalvą. Ar irgi palikti kažkaip, pavyzdžiui, atnaujintą geltoną mėlyną, ar paim kitą spalvą. Tai dar galvoju dėl spalvų, nes, nu, tikrai, va, reikia, labai reikia dažyti, manau, kaip matote. Tai čia buvo dar lipdukai, tai čia va šita vieta limpa. Kitoj pusė, man atrodo, dar va jie likė, reikia irgi juos nuimti. Nu, tai va, toks rėmas, jis irgi pasilieka. Taip pat, va, priekinė šakė, tai irgi negalima čia bus uždažyti. Čianai, va čia, čianai negalima bus uždažyti šitos vietos. Visa kita bus galima. Ir lygiai tas pat su vairo dalim. Tai irgi, man atrodo, galima čia viską dažyti, tai kad irgi į vidų ir viskas. Tai, manau, tiesiog reikia galvoti dėl spalvos. Ir čia na, lygiai tas pats reikės uždažyti. Čia, man atrodo, nėra skirtumo šitoj vietoj. Tai va, tada yra sėdynė, šitas vamzdis. Tai, nu, čia šiek tiek pašvytrinsiu, manau, su lengvu tokiu. Ir manau, viskas čia atsinaujins, tikrai tik šitas vamzdis, bet sėdynę keisim. Šitas priekinė žvaigždė išliks, tiesiog reikia atsisukti šitus varžtus, irgi nušveisti čianai viską ir atnaujinti. Ir čia lygiai tas pas tada vėl prisukti ir bus geras šitas dalykas, ta prasme, jisai išsisaugo, galinį bloką jo naujo, nes ten visiškai surudėjęs. Ir čia lygiai tas pats biškelį nušveisim ir va, bus kaip naujas realiai. Čia sėdynės tiesiog dalis, jo naujai sėdyniai, nu ir šitą irgi tiesiog paliksim, tiesiog reikia jį irgi apiplauti, išvalyti, va, atsisukti gražiai, čia visoks purvas, tepalas, jeigu matosi, tai jo, irgi. Nu ir viskas, čia tada dar liko varžtai, tai maišė, visa kita bus nauja, tai nauja bus realiai. Kamera, padanga, stabdžiai, pavaros, galinis blokas, sėdynė, rankenos,
guoliai visi ir visi tie tokie gal kažkur kažkam dar varžtų reikės, bei pedalai. Nu ir viskas, man atrodo. Tai žodžiu, dabar stengsiuos viską pasiruošt, padaryt ir dažymai paruošt, tada realiai dažysiu tikrai ne namie ir tada jau, man atrodo, gruodžio 3 dieną bus surinkimas, tai jau užsipakuosiu šitą stovą dviračio remontą ir va čia pasidėsiu ir tiesiog pristukinėsiu visas naujas detales ir jas man dabar parūpins meistras, jisai vis tiek ten geriau nusimano ir viską, žino, ko tiksliai reikia ir viskas, bus surinktas naujas gražus dviratis. Sveikinkit su mano nauju šunieku, irgi trumpam, Lėja vardas, tik jinai nusisukus, o iš tikrųjų, tai va, prisipirkau visų tokių kempinėlių. Čia 4 pačiokius visokių paėmiau šitas švelniausias. Ir va, jau nušveičiau šitą dalį. Čia sėdynės trypas ir dabar toks švelnus ir be rūdžių. Čia jau, aišku, šiukšlės panaudotos. Dabar valau iš tikrųjų krenką. Ir va, kiek čia reik nuvalyti visko. Tai jo, šį kartą dar buvo jos su šiandien su šitais dalykais. Nušveičiau, koks buvo ir koks dabar. Nu va, kaip šita dalis atrodo. Nu va, išveičiau viską. Ir šitus nuploviau. Galima uždėti atgal. Pažiūrėkit. Aina savo. Visur valyt. Čia nuoju, visur valyt. Nu va, ir šitas visas švarus gražus, apšvystas. Sveiki, galvojau dažysiu lauke prie sodo, tačiau atėjau į savo rūsį. Visgi ir dabar bandysiu dažyti, tai visgi spalvą nusipirkau raudoną. 2 flakonėlius, aišku dabar tik tos 3 dalys ir dar bus dar tas visas rėmas, bet jį turbūt vėliau. Šiandien, manau, dažysiu šitus, dar reikia apsivinioti juostą, kur čia negalima. Nu ir viskas, bandysim. Nu va, gerą valandą užgaišau dar, kol apsiklyjavau čia. Nu ir ką, dabar dažysim, nes vis tiek yra tokių vietų, kur tu negali, ta prasme, užpurkšt. Arba galbūt tu gali, bet bus vėliau sunkiau ar varžtai sukti ir panašiai, reikės grandį. Tai jau geriau dabar nepagailėti laiko ir užsidėti normaliai. Negu vėliau gaišt laiką, nuimant nuo tų vietų dažus, kurių nereikia. Nu, nežinau, dabar reikia vis tiek palaukti, kol apždžius, kitą pusę padaryti ir turbūt čia per šiandieną pasidarysiu vis tiek, nes reikės kito sluoksnio dar tikrai, tai matysim. Nu, bet jau pradžia yra, tai labai jau nepeikit va, nes kaip aš čia dažau, bet nu, kaip gaunas, taip gaunas, reikia bandyti, mokyti, stengtis, tai kitą kartą jau gal iš viso palaikausis. Nu, va, kita diena. Kaip ir pavyko nudažyti, pasižiūrėjau prieš šviesą, liktais kaip ir gerai. Aišku, ten kelias vietas, kur buvo anksčiau lipdukai, visgi aš turbūt ne iki galo vis tiek nuplėšiau, tai matos tokie
atplaišos tokios, tai manau, ten reiks užklijuoti lipdukus ir bus viskas gražu. Tai čia jau man gera pamoka. Tam tadam. Nu ką, vakar buvau pas meistrą, vakar buvo surinkimas ir šiandien jau turim va kokį dviratuką. Tai nieko aš ten nefilmavau viduj, užtrukom vakar visą dieną. Faktiškai labai ačiū meistrui, Viteniui, kadangi realiai aš vakar tikrai labai mažai dariau. Surinkimas nėra toks lengvas, koks man atrodė, tai užtrunka. Jeigu aš būčiau rinkus visiškai viena pati, aš turbūt būčiau užtrukus kokias 2 paras. Jam tai truko irgi nemažai laiko, bet, kaip pasakyt, realiai aš mokinausi. Tai nemažai dabar jau suprantu apie dviratį, bet kalbant būtent apie šitą mažą dviratuką, tai įdėjom tikrai ne pigiausias, bet ir nebrangiausias dalis. Įdėjom tokias, kurios tikrai turėtų laikyti. Tai va, padangos naujos praktiškai visiškai yra visas naujas, išskyrus čia. Šita vieta yra sena, šita vieta yra sena. Kas dar čia liko senas, simpleksas senas, ratlankiai seni. Nu ir tos dažytos mano dalys, tai va, užklijavau lipdukų. Ant tų vietų ypač, kur biškelį aš, sakykim, nudažiau neįtin gražiai ir paslėpiau taip, manau, tokius savotiškus minusus. Bei, kad pavyzdžiui yra keliose vietose čia geltona, čia geltona, čia yra mano dažymo brokai, tai dar dabar su nagų laku ir tais pačiais raudonais dažais. Aš tą tvarkau ir viskas, tai šiaip, manau, visai geras rezultatas gavosi. Tai, sakykim, buvo mano pirmas projektas ir, nu, manau, vaikam tai labai patiks. Tai jau susitariau su vienu centru, tai yra Matulaičio šeimos centras. Šiandien yra gruodžio 23 diena, paskutinė diena. Susitarta buvo 21 dieną pristatyti dviratį, tačiau šiek tiek užsivėlinau, bet nieko baisaus. Dviratis va gale, vežu, įteiksiu dovanų, tai liuks. Šiaip džiaugiuosi savo šitų projektų. Antro dviračio nespėjau, tiesiog šventės viskas įtempta, įtemptas metas, įtempta viskas, buvo daug visokių pokyčių ir gerų ir liūdnų ir tiesiog taip gavos, bet džiaugiuosi, kad bent vieną dviratį dabar galiu pristatyti, padovanoti prieš šventės, dar toksai raudonas spalva, kalėdinės spalva, sakykim taip, tai džiugu. Nu tai pasižiūrėsim. Mes čia kur būsim. Nu, atvažiavau, bet čia nelabai suprantu, kur eiti. Reikėjai gal pasižiūrėti pirmą pradžiai kažkom ir tada, nežinau, sakysiu, atnešiu to dviratį. Šiaip dirba nuo iki 4, man atrodo, tai nu, turėčiau rasti. Čia kažkur, nežinau. Nu, va, man atrodo, čia bus einam į viršų. Niekas man durų netidaro. Čia parašytas skambinti. Gal pietauja? Nežinau, aš čia atvežiau dviratuką. Nežinau, su ko čia šneku. O jūs dirbat ar ne? Nes čia skambinu į duris, bet nieks netidaro. Aš tuoj prieisiu, nes nespėjau. Tuoj atidaryti. Ai, tai viskas tvarkoja, gerai. Aha, iki. Nu viskas, parau dviratį paimt. Sutikau darbuotoją, tai sakė, į rūsį nunešim. Ten tos vadovės nėra, su kuria bendravau šiandien, bet jinai paskambino jai, mes pakalbėjom telefonu. Tai va, super, tai va, jinai iki mašinytės greitai paimu ir rūsį nunešu. Ir viskas, su šventėm, tai su šventėm. Kai šitas video bus jau padarytas, reikėtas, wow, jau nebebūs šventės, bet jo, su šventėm. Tai va, tai džiugu, džiugu labai. Nu, kaip jis atrodo, nešam. Jo, nu, va, super, į rūsį. Ai, čia vaikai va būna. Taip, čia vaikai būna. O, geras, geras, nieko čia nebuvo. Nu, va, dviratukas jiems ir šiuose. Ai, čia didelės labai jau patalpos. Oho.